trenerių pakėlimo ceremonijoje dalyvauja Lietuvos valstybės gynėjai ir žuvusiųjų už mūsų laisvę artimieji. Valstybės vėliavos pakėlimo ceremoniją vykdo Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa ir Lietuvos kariuomenės orkestras. Į aikštę atvyks Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa iškilmingą vėliavų pakėlimo ceremoniją išrikiuota. Kuopos vadas kapitonas Jankauskas. Sveiki, kariai! Sveikata! Respublikos vėliavo ginklu. Ir vėliavos jau! Tolesnėse laisvės gynėjų pagerbimo ceremonijose. Norime jūs informuoti, kad priešai Seimo rūmų stovi autobusas, kuris netrukus važiuos į Antakalnio memorialą.